aš labai rekomenduoju per vestuvės išlikti savimi. Aš kaip pavyzdį duosiu tokį, kad žmogus, kuris greičiausiai, jis gal net nežino, ką jis klauso gyvenime, ar ne? Kas groja, tą klauso. Ten atsibūdo ryte, pasuko lietų vyras, groja lietus visą dieną, ten kažkas ten sukėlė šoką, nežinau, ten kokia nors daina pasisuko, ten kokį nors, nu ką, žinau, opusą, groja opusas ir taip toliau. Ir staiga žmonės ateina į pokalbį ir jie sako, na, mes planuojam, kad didžiąją vestuvių vakaro dalį salėje skambės Bachas. Taip, Bachas. Nu, gal dar šiek tiek Mozarto. Čia, aišku, yra toks truputėlį vėlgi, nu, sakykim, sutirštinimas, bet kad būtų aišku suprast. Ir tu jauti, kad kažkas yra negerai. Kad ne, jie kas dien nesiklauso Bacho. Ne taip jūs gyvenat. Nu, matosi iš visko. Ir tu pradedi atsargiai klausinėti ir ta prasme, tu sakai, nu, tai kodėl čia tas Bachas, kodėl jums ten netinka, kas nors, nežinau, ten kažkas gal šio laikiškesnio, vis tiek kažkaip. Ne, ne, Bachas. Kodėl? Nu, nes čia jau lygis yra. Suprantat? Parodysim visiems, kad mes va... Tai nebus, žinokit, lygis, nes visi supras. Nu, suprantat, ne pirma, jūs į vestuvės kviečia žmonės, kurie ne pirmą kartą jūs mato, ne? Esat su jais buvę ir čia pabuvę, nu, visaip. Ir jau vieni kitus dažniausiai žinot. Nu ir suprantat, jeigu jūs pradžioj ten grosit tą baką ir vaidinsit, kad yra gražu, nu tai mes visi žinom, kuo baigsis visą tai po 12. Nu cicina su bachu nelabai tinka, ne? O baigsis garantuotai juo. Tai vat išlikim savimi. Aš turiu omeny, kad jeigu mums patinka kažkokia muzika, tai mes nesakykim, kad ji mums nepatinka. Jeigu mums patinka ten kažkokia spalva, nesakykim, kad ji mums nepatinka. Jeigu mums patinka vedėjas, kuris, pavyzdžiui, veda kažkaip, nežinau, su vulgarokais arba ten tais tas žodis, pošlokais, bairis, mes jį rimkim. Ir nesvarbu, ką galvoja jūsų bendradarbis ar jūsų giminaitis. Tai yra jūsų šventė ir tai yra jūsų vestuvis. Ką norit, tą jūs juose ir turit turėti. Va čia yra svarbiausia. Ir, aišku, sunku yra visada išlikti iki galo sąžiningam pačiam prieš save. Bet taip turi būt. Nes, nu, negalima, ta prasme, daryti kažko to, kas tu iš tikrųjų nesi, ir po to, nes man kažkada buvo tiesiog toks iš vis, nu, čia jau tikrai neperspaudžiant, tokia reali situacija, kad aš buvau sulaukęs užsakymo ir po pokalbio aš sakiau, kad gal ne, nes žmonės buvo sugalvoję, aš galvojau, kad jie darys kažkaip tai labai jokingai ir iš pradžių man pasirodė labai faina, kad jie bus karalius, karalienė, ten, ta prasme, realūs personažai, jie tuoksis, apsirengė ten kažkelinto amžiaus, ten vyras su tais visais pakulom ant galvos, ten moteris irgi. Ir aš maniau, kad gal čia kažkaip vakariniai, bet pasirodo, kad tai bus nuo ryto iki vakaro. Ten su atitinkamais, ten kažkokiais klavesinais ir taip toliau. Bet mes pradėjom kalbėti, kad, nu, kodėl jie taip daro, buvo tik tai jaunikis nesuprato, kodėl taip daro, nes jaunai labai patinka tas ten visas tas laikotarpis ir tas stilius. Ir man buvo iš karto aiškus atsakymas, kad aš ten neturiu dalyvauti, nes jaunikis nelabai supranta, kodėl tai vyksta. Tai aš bandžiau įsivaizduoti, kaip visa tai vyks vakaro metu. Kai žmogus bandys būti karalium su pakulom ant galvos ir jis nėra niekada to daręs. Pats svarbiausias mano galvo dalykas vestuvėse, nepaisant to, kad tai yra blogoje vietoje, nepaisant to, kad virėja nesutiko nukelt karštų ir visa kita, ką aš sakiau, muzika. Nes vis tiek mes į vestuvės ateinam linksmintis ir muzika yra labai svarbus dalykas, iš tikrųjų. Tai jūs ją turėkit tokią, kokia jums ji yra arčiausiai širdies. Jeigu jūs bijo didžėjo, nebijokit. Jie neįkas. Kaip tai atrodys gerai. Už ką didžėjų mokėt pinigus? O čia geras klausimas. Už ką didžėjų mokėt pinigus, ane? Nes visi sako, nu ką ten ateis kompakčiukus pakeitalios, gaila išėjo Aidas, nebepabėgo. Aš paklausiu, už ką jis drįsta imt pinigus? Ir dar sėdėt va tokioje konferencijoje. Aparatūra brangi, nu jo, prasme, ne, iš tikrųjų, nereikia bijoti nei didžėjaus, nereikia bijoti nei grupės, tik mano galva ir, ai, geriau nesakysiu, ko reikia bijoti, ta prasme, tai muzika yra labai svarbus dalykas, atkreipkit dėmesį į tai, kad tai yra 80% vestuvių sėkmės, ir jūs ją turit aptart su didžėjum arba su grupe, nesvarbu, kas bus jūsų šventai, labai labai atsakingai ir labai nuosekliai, jeigu tai yra didžėjus, viskas yra labai paprasta, svarbiausia jam parašyti, kas jūsų šventai jokių būdų negali skambėti, o visa kita bus gerai. Nu, jeigu jūs, pavyzdžiui, žiauriai nemėgstat dainos ir nestatykit didžėjus į kvailą situaciją, pasakydami legendinės frazės mūsų vestuvėse, kad tik nebūtų lietuviškų dainų.
Nes aš beveik garantuoju, kad spjausit patys, ta prasme, gersit ten, kur spjaudėt ir apie pusę 11 eisit prašyt, kad pagrotų Povilaitį su Rebelhartais, nes, nu, vyresniems norisi, ne? Tai va, tai taip labai dažnai būna ir taip pasitaiko. Ir paskutinis dalykas yra svečiai ir kas jie tokie yra. Tai jūs žinot savo svečius ir jūs žinot, kodėl jūs kviečiat. Kviečiu labai gerai apgalvot savo svečių sąrašą ir jį gerai išanalizuot. Ir būkim biedni, bet teisingi. Jeigu mes su žmonėm nebendraujam, nežinau, metus, du, penkerius, septynis metus, aštuonis, gal daugiau, ar mes jį turim kviesti į vestuvės, mano atsakymas ne. Nesvarbu, ar tai yra dėdė, ar tai yra teta, ar tai yra, nežinau. To žmogaus vestuvėse neturi būti, nes jis jums yra nepažįstamas žmogus. Jūs jo nepažįstat ir jis nepažįsta jūsų. Ir kadangi jūs, aš nežinau, kiek čia iš jūsų jau yra žinoto, arba dar bandys kartą, arba pirmą kartą, bet kiti be jokios abejonės eisit dar į vestuvės ir kaip svečiai. Tai čia šiaip dar turėtų būti atskiras seminaras žmonėms, kurie eina į vestuvės, nes aš, pavyzdžiui, jų nesuprantu. Gal aš nežinau, kodėl manęs nieks niekur nekviečia. Lyg ir ten, ta prasme, turiu kažkokių draugų ir taip toliau, bet mano draugai nesituokia arba jau susituokia. Ir man retai būna. Bet aš tai pagalvoju, kad jeigu mane kas nors pakviestų į vestuvės, tai aš būčiau vienas iš laimingesnių žmonių gyvenime. Ir tikrai nebambėčiau. O ne, pakvietė į vestuvės. Kiek kainuos suknelė. Ten tas. Tai čia viską atmeskim. Yra du dalykai. Arba tu eini, arba tu neini. Jeigu tu eini, tai labą dieną, būk mielas, ateik ir palik už durų visas savo, ten, nežinau, rūpešius, kažkokius ten sloges nuotaikas. Ir nesuprantat, kartais vat ir būna, dėl ko aš kalbu, ir, nu, pykit, nepykit, bet dažniausiai būna tie veideliai tokie iš tų tetų, apie kurias aš ką tik kalbėjau, suprantat? Nu, pakvieti, nu, gerai, ateisiu. Atėjau, nu į ką? Tai dabar linksminkit mane, nu? Tai ko nelinksminat? A, pačiai linksminti? Kažkaip ir nesąmonė. Va taip, suprantat, ir prasideda. Ateina žmogus, jis yra susiraukęs, jis nieko nenori, jam nieks nepatinka. Ne. Ko be prieisi, paklausi, koks vardu, tu net eini prie žmogaus ir jis jau ne. Suprantat? Tebūnie jūs jau ir susikvietėt visas tetas, kurių reikia arba nereikia, bet jūs, kai kalbate su vedėju ir tarėtės apie savo būsimą šventę, jam nuo širdžiai papasakokit apie savo svečius, kas tai yra per žmonės, koks yra jų išsilavinimas, ką tie žmonės mėgsta, kiek artimai jūs pažįstat juos, kuriuos pažįstat artimai, kuriuos mažiau artimai, kiek tie žmonės matė gyvenime visko, kiek ko nematė, kas jiems gali būti įdomu. Ir kaip tau, nu, mes nesam burtininkai, iš akių tu nepasakysi, kad tam patinka, tam rusiški bajeriai, nu tie, kur po pirties kažką, va čia amerikietiško pirago gerbėja, žinai. Ir kaip čia va su juokaut prie šios staliuko, taip, anaip, trečiaip. Aš manau, kad jeigu jūs darot vestuvės ir vestuvėse yra nu, tarkim, nuo 15 iki 20 žmonių, labai gerai pagalvokit, ar tikrai reikia tose vestuvėse vedėjo, didžėjo ir viso kito personalo. Nes aš, pavyzdžiui, nelabai žinau, kaip dirbti su 15 žmonių. Galbūt aš dar ne tiek patyręs ir netoks profesionalus, gal po kažkiek laiko ir žinosiu, bet įsivaizduokim, kaip atrodo vestuvės, kuriuose yra 15 žmonių. Jeigu, pavyzdžiui, 4 žmonės išėjo parūkyti, dar tiek pat į WC, tai vestuvės baigė, su kuo ką daryti. Nėra ką daryti. Mano galva, tai yra tokie pagrindiniai, kertiniai ir vieni iš svarbiausių dalykų, kurie gali sąlygoti sėkmingą vestuvių vakarą. Čia jau taip trumpai, greitai per visus stengiantis perbėgti, turbūt būtų tiek. Ir svarbiausia, kaip ir minėjau, tuoktis iš meilės, tai yra labai svarbu, nes to niekaip nepaslėpsi. Ir ai, dar vienas dalykas, ko nepasakiau, tikrai baigiu. Nedarykit nieko patys. Aš kalbu apie jaunuosius. Ta prasme, nenoriu pasakyti, kad jums būtinai reikia vestuvių planuotojų ir kažko tokio. Jie nemaišo, jie gali viskas tvarkoti. Bet nedarykit, aš turiu omeny, kad būna atvažiuoja jaunikio akis raudonus, jaunoji pervargus, nes na ir šiaip anksti kėlės ir tu klausi, ką tu darėjai. Jie sako, žinai, šią naktį iki pusės 3 kabinom grilijandą sodybai. Nu ir tada tu nebežinai, ką tiem žmonėm atsakyti. Ta prasme, tu kabinai kažkokias grilijandas iki 3 ir galvoji, kad išgelbės tavo šventę, nors tu pats, kai grįši po visos dienos, tu nebenorėsi nieko. Tik eit miegot ir tau tos grilijandos taip žemai bus, kad
kad jų galėjo ir nebūti. Neapsikraukit vežiotis butelių, neapsikraukit perduot vedėjui daiktus tą pačią vestuvių dieną, neapsikraukit puošt šventės vietos, neapsikraukit viskam vadovaut, neapsikraukit grot patys muziką. Nežinau, kas čia užkrėtė, bet pasidarė labai populiaru. Dabar žmonės skambina ir sako, klausykit, mes norėtumėm tik jūsų, o muzikėlę, nu kažkas paleis iš savo arba jūs iš kompo. Nu labą dieną. Aš žinau, kaip po to bus, suprantat, apie dešimtą didžiaus, kas tik netingi. Ir bus daina, neprasidėjo, jau eina kita, tada žiūrit, jau dar kita ir balaganas. Nu aš visiems visada žmonių klausiu, sakau, tai gal nekvieskit, pavyzdžiui, šeimininkės. Gi vis tiek mes visi esam tepę su muštinį. Nu tai padėsi duonos, sviesto, kažką, kas nori pasitepa, ten žinai, bus majonezo, pasimaišys mišrainė. Kam reikia, ne? Tai tada ir vietos gali nebūti. Nu kažkur kiemelė, ne? Nu, maža ką, kur esam balevoja. Tai čia gi ne problema. Tai va, tai viską, nu, jūs esat tos dienos perkeltinė prasme, ten, sakykime, svarbiausi žmonės, neperkeltinė tiesiog, neperkeltinė kokie nors karaliai, princesės ir taip toliau. Ir jūs tą dieną apkraukit darbai savo artimų žmonės, tegu jie padirba bent iki vakaro, vakare dirbs vedėjas, kitas personalas, bet tegu, pavyzdžiui, ten, nežinau, paskambina vedėjai, kai reikia, kaip yra sutarta, ten kažką atneša, kažką paduoda. Jūs tą dieną švęskit. Švęskit savo naujos šeimos gimimą, susikūrimą ir tada viskas bus gerai. Nes jeigu jūs nuolatos žiūrėsit į laikrodį, skaičiuosit ir seksit, a čia tas vedėjas tą žaidimuką padarė, a čia buvo nupirkęs 13 čiulpinukų, atidavė dar tik 11, kada atiduos likusius 2. Suprantat, jeigu jūs užsikrausit ant galvos vat savo visus tuos dalykus, jūs tada ir būsit praleidę savo šventę tiesiog kažkur, bet ne savo šventėje. Tai noriu visiems palinkėti, kad šventės būtų gražios, teisingai išsirinkt visus reiškias etapus, viskas, kas yra reikalinga vestuvėms, nuo vietos iki vedėjo operatorių, bažnyčios kunigo ir taip toliau svečių. Ir mylėkit vieni kitus, tokitės iš meilės ir tą dieną apie nieką kitą negalvokit ir viskas bus gerai. Ačiū už dėmesį, nebent dar yra koks vienas kitas klausimas. Jūsų plojimai, Gintas Vaičiakauskas. Ačiū. Klausimų nebus, ai nebėr laiko, soriukas, gerai.